kjønnsfoning. Jam prireikė medikų ir psichologų pagalbos. Emocijas Kauno teisme rodo į greitę. Vienas iš verslininkės Ingos Budrienės sūnų, Mantas, maždaug prieš pusmetį dalyvavo Kaune vykusiame kovos menų turnyre, kuriame kilo konfliktas su turnyro organizatoriumi. Dalis renginio buvo fizinės kovos, dalis repo kovos. Tuo metu 17-metis Mantas ir Inga pasikauti žodžiais iškvietė patį renginio organizatorių, sportininką 30-metį Remigijų Viršilą, tačiau kova įvyko ne žodžiais repuojant, o kumščiais. Organizatorius trenkė vaikinui į galvą, dėl to šis prarado sąmonę ir buvo išvežtas į ligoninę. Nukentėjusiems ir kaltinamajams susitikus teisme, aistros užvirė nuo pirmos minutės. Čia nėra ką meluoti. Inga Budrienė sako, kad iki šiol nesulaukė jokių Viršilos atsiprašymų. Atsiprašyti jis tikrai neatsiprašė, tik tai jis tai dar ne vienas sykį yra įžeidęs ir ne tik tai Mantą, bet ir mane asmeniškai. Mes tikimės pačios aišku, didžiausios bausmės, kad jis būtų pasodintas į kalėjimą, aišku. Ar gali sportininkas, kuris pats organizuoja renginį, padaryti tokį kovotojas? Ten jo organizuotas renginys, ten su kolegom ir... Pats Remigijus Viršilas sako, kad kaltę pripažįsta ir atsiprašė. Be abejo, giliuosi. Nu, emocijos užėmė. Taip jau gausi. Be abejo, atsiprašau. Žinoma, pripažįsta. Ką padariau, tą padariau, o dabar atsakysiu štai teisme. Pasak Budrienė, šioje situacijoje viską taikiai išspręsti šansų jokių, nes sūnus patyrė ne tik fizinę, bet ir psichologinę traumą. Taip, mes lankėmės pas psichologus, taip lankėmės, man tai vis tiek iki šiol iš mano rašykės tas, ir jis iš tikrųjų labai nenorėjo čia pats dalyvauti, kadangi nelabai nori pamatyti to žmogaus, kuris jie. Nukenties vaikinas sako, dar prieš renginį sulaukęs grasinančių Viršilo žinučių. Prieš jo sulaukiu daug grasinimų visokių, kad ten pamatys mane gatvėje, su daužys, o tai visokie buvo grasinimai prieš tą. Prieš tą patį renginį. Kaltinamas jis aiškina, kad tai įprastas bendravimo būdas. Ai, tam tai žino, socialinės tinkluose mes pastojame viens ant kito, ten šnekam, varom, dadinės mūsų toks yra kontentas. Ir viskas, taip mes renkam viens kitam sekėjus. Budrienė pateikė 10 000 eurų ieškinį žalą atlyginti. Viršilas socialiniuose tinkluose rinko paramą teismo išlaidoms bei viešai aptardavo situaciją. Budrienė sako, išgirdusi Viršilas įžeidimų ir jos atžvilgių, tad pateikė ir antrą ieškinį. Aš kreipiausi į teismą ir dėl šmeišto ir žodžių pažeminimo viešai. Viešo erdvėje iškrypus taip pat į teismą, tai jis dar turės vieną teismą, laukia. Pasak Budrienės, panašių situacijų dėl smurto esą buvo ne viena ir su kitais vaikais. Man tikrai atsimtė ne vieno žmogus, kad jis yra sužalojęs ir per ne vieną pilną metį, taip pat renginyje ir net visų nuotraukų. Bet tie žmonės neturėjo galimybių pakovoti dėl tų savo teisų, tai aš džiaugiuosi, kad aš pakovosiu. Panašu, kad abiems pusėms susitaikyti nepavyks. Su Budrienė bandėm kontaktuoti, visą kitą norėjo, tai tiesiogiškai nepanurėškia, kad viskas savo šiandien. Pirmasis teismo posėdis neįvyko, nes neatvyko kaltinamojo advokatas. Remigijui Viršilai gresia laisvės atėmimas iki 2 metų, tačiau kadangi jis anksčiau neteistas, net ir įrodžius kaltę, greičiausiai balangės išvengs. Ieva Diraitė, Valda Žymančius, Kaunas. Būsimuose kritikos.